Sveiki. Tai jau tęsiasi 20 metų, o gal tik 2. Nei eit, nei išeiti, Dievo armijos užtveria tiltus ir duris į save, ir namus, kuriuose gyvenu, ir įstatymas vienas – privalėti šį miestą pamilti, nes kitaip būsis oro pūliuojančiam venom, degs bažnyčios, dangus pelenais, stos brolis prieš brolį, tik ne upėn, ne krikšto ir gardais, ne mediniais, o plieno, ir iš moters krūtų ne pienas, o kraujas į guolį, kur vaikystėje gulėjo tavo veik pražydė baltai nuo skaidrumo, klausė pasakų, pasaka virto miglom, apanglėjo, ir dabar tarsi brolis trečiasis išvytas iš rūmų, vis blaškais po gatves ir keiksnoji save, nevertėjo niekada į šį miestą įžengt. Čia per daug miesto kvako, čia dangaus ir rudens nebėra ir būti negali, čia žaidimo taisyklės ištrintos, pralaimėsi į kapą, o laimėjęs toliau pasiliksi kape. Likęs kelias užsimerkt ir šį miestą pamilt, įsileisti save tarsi marą, stoti brolį prieš brolį, pelenais paleisti bažnyčias ir bus viskas gerai, gal tik kojos dar retkarčiai šąla, kai bandai į save ir sūnus palaidūnas sugrįžti. Lietus ištuštino gatves, suardė tylą ir nežinau, kodėl taip skaudžiai krenta, į lango stiklą ir net knygos į taktą beldžia, varganai gyventa ir varganai numirta bus, nesuartėjo dar mirtis ir aš skaudžiau užlietus skleidės gėlės ant kapo menamo ir kaip dabar, kai kraujas ir lietus, vien tik šešėliai, vien imitacijos, vien savokos, per tuščią ir per gilu, nei skęsti, nei išplaukti, ir jei tai būna, dulkėmis užpustė, pro lango kraštą daregėjau paukštį ir nuosprendį neskundžiamą snape, mirties nebus, gyvybės nebėra. Užkalbėjimas. Plauk lėtai, taip lėtai, šitaip tyliai, į amžiną šviesą, kad net vėjas nedvelgteltų, paukščio sparnai nepriliestų, kad nuskęstum į tylinčias lūpas, į laukiantį uostą, taip ramiai, šitaip tyliai tu plauk, lyg sėdėtum su giltinė dviese, kai priplauksi, žinok, kad šviesa įsiskaido į mirtį, bet nebūna mirties, amžinybę turėsi ištverti, patirti, tad ramiai plauk, lyg būtum tik amžino miško žibuoklė ir žiūrėtum tik kartą, bet be galimybės išlipti. Ir dar vienas. Sėdėt ir laukt praplaukiančio lavono, ne priešo, draugo amžių nematyto ir nesapnuoto, gal tik išgalvoto, bet pasilgto šį balandžio rytą ir šitaip laukto, pažiūrėk, štai plaukia ir pirštais negyvais ore išrašo, kad bus nuo šiol kiekvienas priešas draugas ir dar po draugą už kiekvieną vakarą ir rytą, kai sėdėjau čia ir laukiau, eilės rašydama prieš plauką, dabar šopeno laidotuvių čiulba paukščiai prie kapo menamo ramiai sutūpę ir visą trūko gylio, bet žinojau skęsiu, nors nenuskęsti linkėjo upė. Dėkoju.